Аж по сею долинюку, ой-ой-ой, долинюку-меленюку, ой-ой-ой. Ir pražydo dolinukų. Linas taurina sielą sušildo žmogų, sakydavo senovės lietuviai. Bendrovė Linas, didžiausia linų tekstilės gamintoja Lietuvoje ir Baltijos valstybėse, audžia natūralius, dažytus, margintus, biržakardinius lininius audinius ir siuva iš jų namų tekstilės gaminius. Bendrovės Linas gaminių galite įsigyti Panevėžyje, Vilniuje ir Kaune. Padabojo man bernelis, oi, oi. Už gražiuosius audeklėlius, ojojoj.